Sveiki. 18. Rugsėjo. Grįžo jauniklis. Štai matau. Su karatus, o prieš jį ką tik įlindo. Dar vienas jauniklis. Tai šitas. Iš rugsėjo 9 dienos treniruotės. Vakar du jaunikliai grįžo. Visi renkasi po truputį. Bet ką aš norėjau pasakyti. Tiem, kurie laiko balandžius. Galbūt įdomu bus man. Užvakar paskambino. O įsigano, nuskrydo kažkur. Paskambino iš Kaišėdorių paukštyno žmogus. Nežinau, už ką jis ten atsakingas. Supratau, kad darbuotas. Ir pranešė, kad mano balandis rastas negyvas Kaišėdorių paukštyno teritorijoje po nuodėjimo. Vadinasi, jie nuodėja. Nuodėja laukinius balandžius. Na, aišku, tarp jų pasitaiko ir priklydusių naminių. O kaip tik iš Rumšiškių mano paukščiam reikės skristi virš pro Kaišėdoris. Namo Kaišėdoris buvo pakeliui. Na ir jauniklis 3063 pakliuvo tenai. Nežinau, kaip jie nuodėja, kaip jie gaudo, kaip jie tenai elgiasi. Aišku, nenori infekcijos, kad laukiniai paukščiai užneštų į stambius paukštynus įvairių lygų, tame tarpe ir paukščių gripo. Ir štai tokia situacija yra. Rado negyvą. Tai tiek.